Sveiki, mėly žiūrovai, šiandien sausio 10 diena, trečiadienis, atvyko 686 karo diena ir į Lietuvą atvyko Ukrainos prezidentas Zelenskis, kai su vizitu į Baltijos šalis, aišku, su padėka, tai ką darom, kuo padedam, aišku, padedam tiek, kiek galim, mes nesam super galių valstybė, kuri turi milijardus ir gali finansuoti karą, bet visuomet padedam tiek, kiek galim ir niekad neatsakom. Čia yra svarbiausias dalykas. Fronto linijoje irgi yra daug dalykų, galima sakyti, jau matosi, kad rusai išseko žiemos kare, nors žiema tik prasidėjo, galima sakyti, nes pats geriausias laikas dabar būtų pulti, jeigu tai daryčiau iš priešo pusės. Kai žemė yra sukausta, bet realybė rodo kitką, jie jau išsisėvė. Nuostoliai didžiuliai, aišku, tai ir parodo dar vieną kryptį, kur greičiausiai keis polimo kryptį, Avdijivka išsisėmė, belieka Kupianskas, į kurį atvyko Zalužnis, ministras, Sirskis, štabo viršininkas, tai yra visa kariuomenės greitinėlė, galima sakyti. Žiūrėsim. Kuo visą tai, į ką tai išsivystys, galima sakyti. O dabar, pirmiausiai noriu padėkoti visiems, kas remiat kanalą, palaikot per like, per prenumeratą, prenumeruojate, remiat per Contribee. Ten yra įvairių variantų. Per Contribee, tai galite prisidėti nuorodų ir rasite Contribee variantus. Už tai aš jums esu dėkingas. O šiaip reikėtų pradėti nuo praeitos savaitės apžvalgos, atsiprašau, kad šiandien trečiadienis apžvelgsim praeitos savaitės, kas įvyko, ne sekmadienį, o trečiadienį, nes automobiliuką išvariau į Ukrainą, ne savo, tikrai neprisimsiu laurų, manęs paprašė pabūt vairuotojų, tai tą ir padariau, paėmiau sunkvežimį ir nuvairiavau iki Kijevo. Geros žinios, tai kai sakyti, teko pabendrauti ir su ukrainiečiais, turėjau 4 susitikimus, tikrai superinius susitikimus, kuriuose aptarėm labai daug įdomių detalių, daug dalykų. Aišku, įtakoti mes negalim, bet jau prieinama prie išvados, kad reikalinga pagalba, reikalinga restruktūrizacija kariuomenės, nes taip kariauti toliau negalima, nes patys pripažįsta, kad greičiausiai tokiu būdu jie praloš. Yra kaip yra, reikia judėti į priekį ir nieko nepadarysi. Aišku, geras pokalbis įvyko su vienu režisieriumi, jis yra fronto linijoje, aišku, buvo dabar Kijeve atvažiavęs, pasimti dronų, FPV dronų, prieš kuriuos aš, kai sakau, nematau perspektyvos, aš kalbu perspektyvos, nematau ateities kare, šio laikiniam kare, šios dienos kare, tai yra viena iš būtiniausių priemonių, neneiksiu, jinai padaro daug žalos, ne nuostolių, o žalos labiau sakyčiau. Tai va, apie tai irgi galbūt kažkiek pašnekėsiu, apžalgo, žiūrėsim pagal laiką, o dabar manau, kad reiktų apžvelgti, kas įvyko nuo gruodžio 30 iki sausio 5 laikotarpiu, tai yra padėtis Donecko kryptimi išliko labiausiai temta, pagrindiniai mūšiai vyko prie Avdijivkos, kaip žinom, bet to rusai neatsisako bandymo sukurti priešakinį placdarmą puolimui Česof Jarė. Donecko kryptimi pagrindiniai mūšiai vyksta Avdijivkos, Bachmuto, Marinkos kryptimis. Į vakarus nuo Bachmuto rusai bando prasiskinti kelią į Česof Jarą. Netoli Avdijivkos mūšiai vyksta Stepovojas, Opitnės, Nevelskojas rajonuose ir prie Koksochimičio gamyklos. Netoli Bachmuto mūšiai vyksta Bogdanivkos, tai yra Kurdiumovkos ir Chromovojas rajonuose. Pagrindiniai rusų tikslas prasiveržti į Česof Jarą. O į Centrį Jarą, atsiprašau. Taip, tai vat kaip ir matot, pagrindinės kryptis yra aiškas, išlieka tos pačios, aktyvios, Zaporižiai labiau artileriniai mūšiai vyksta, jeigu kalbant apie Hersono kryptį, ten iš vis situacija įdomi, ten 18 armija atitraukiama yra. Taip, ką mes turim Charkovo kryptimi, tęsiasi vietinės kovos, mūšiai tęsiasi Serebriansko grinki ir Torskio rajone. Vakarų spaudoje pasirodė pranešimo apie tariamai rusų rengimą puolimą šiame fronto ruože. Šiuo metu nėra jokių matomų tokio puolimo požymių. Rusai yra stipriai įstrigę. Tai čia tas pasakymas, kad ruošiasi pulti šitą kryptimį, būtent Torskės kryptimį,
Tai yra ne pirma diena, Srebrenska Lesnyčistva, kriminaja kryptis. Čia yra jau pastovis, ten bandoma, bet jiem kol kas nieko nepavyksta. Ne dėl to, kad nepavyksta, ten yra tikrai gerai įsitvirtinusios gynybos pajėgos. Tai vat kaip tik dabar ir apžvelgsim, kas yra šiai dienai, kokia situacija yra būtent Chersono kryptimi. Čia praeito savaitės informacija, bendra tokia, kas susidarytumėt vaizdą. Kai tik atsidariau Kupianską ir Sinkyvką. Tai Sinkyvkoje, galima sakyti, praeitą parą tikrai intensyvumas nukryto, keturios atakos tik tai buvo Sinkyvkos kryptimi. Čia kol kas situacija nesikeičia, išlieka pagrindinė polimo kryptis, aišku, Sinkyvka. Jeigu taip žiūrint ant žemėlapio, o kai tik Sinkyvką matom, Sinkyvką, realiai Mykolajevką, Pešotravnėje, Kislyvką ir tikslas išeiti yra ant Kupiansk Vuzliavoj. Čia nėra didelės paslapties, aišku, jiems šitas gabuliukas reikalingas ne pas Kupianskas, o Kupiansk Vuzliavoj. Nes Kupianskas Vuzliavoj, kaip žinom, yra tenai geležinkelio mazgas, per kurį darytų tiekimą Rusijos kariuomenei. Tai bet čia, šiam momentu tikrai tie Sinkyvkai yra labai stipriai įstygę ir nieko negali padaryti, kaip ir kitose dviejose taškuose link Svatovos. Nieko negali padaryti ir pajėgos tikrai sukaustytos, galima sakyti, šitoje kryptyje. Manau, kad yra įtarimų, kas vyksta, dėl to ir atvyko čia generolas Zalužnis, sakykime, štabo viršininkas, Sirskis yra vadovaujantis krypties karininkas, generolas, tai be jo jis privalo būti, sakykime, aptarime, pasitarti ir taip toliau. Tai aš manau, kad čia nėra tai, kad labiau pasitarimas, bet tai yra karių moralės pakilimas, tai yra didelis respekt. Tikrai sakau, didelė pagarba, nes važiuoja aukščiausias vadovaujantį kariuomenės grėtinėlę, kaip sakykim, ir važiuoja į fronto liniją. Kur matėt Gerasimovą pirmoji linija? Dažniausiai matome kažkur tai Rostove, bet ne prie fronto linijos. Tai va, tokia situacija yra. Toliau išlieka intensyvios kovos, aišku, kaip ir minėjau, Srebrenska Lesnyčistva, Torskės kryptimi, tai aš sakyčiau, pradėčiau nuo čia, Kremenoje skriptis ir einam link pro Dibrovą, va čia jau prasideda Srebrenska Lesnyčistva, gerba Gerininkyje, ir jų tikslas yra išeiti į Jampil, Torskė, Jampolivka, Terni, Ivanivka. Vat kažkur tai va tokia yra užduotis atkovoti šitą placdarmėlį. Čia yra upė, kur tiesiog reiktų atsiremti į upę ir ją laikyti kaip natūralią gamtinę užtvarą. Tokiu būdu ukrainiečiams būtų sudėtingiau juos pulti, kaip pradės puolimo operacijas. Bet kol kas čia yra nesėkmingos operacijos. Prasiveržimas čia buvo kažkada šitoj vietoje, nedidelis link Jampolio ir Ternyje, ir daugiau viskas įstrigė yra. Kai matom, Bielogyrovka tapo jau įšaldytų rajonų, čia prieš 2-3 mėnesius mes pastovė kalbėdam, mūšiai dėl šito Terikono, bet pajėgos išseko, išblėso ir mūšiai šitoje kryptyje tapo jau neaktualos. Taip, judant link Donecko krypties, tai Avdyvkoje tai yra, kaip ir sakiau, pagrindinė kryptis išlieka Chasiv Yar, čianai, bet pagrindiniai mūšiai šiai dienai, intensyvus mūšiai vyksta vis dėlto ne tik čianai, bet rašistai bando ir Spirnės kryptį.
spirniai yra va šitoje va vietoje ir jie bando jos stiprumą. Aišku, čia buvo prasilaužimas, tas nedidelis iškišuliukas, kiliukas, tai buvo pralaužta, bet sustabdyti rašystai. Taip, čia dabar testuoja šitą liniją ir aš manau, kad irgi bandys ją pralaužinėti. Aišku, tikslas būtų išeiti Sveta Pokrovskė kažkur į kryptimį, arba Siverską va čia va. Ir tokiu būdu išeiti ant Serebrianską Lesnyčius. Kai matom, anos krypties užduotis yra užimti Torskė, Jampilį, sakykim, Torskė, tai greičiausiai netgi vat Dronivka turėtų būti viena iš krypčių. Atrodytų tokia didesnė užduotis, bendroji užduotis šitoje vietoje vystytųsi. Bet kol kas čia nėra didelio prasiveržimo, mes galim tik spėliot pagal atakų skaičių, puolimo kryptis ir taip toliau, kur jie ruošiasi judėti. Toliau yra pati intensyviausia užduotis, tai tikrai sakau, yra būtent Chromove, Ivanovskė, tai šitoj vietoj ir Bogdanivka. Čia praeitą savaitę baigėsi intensyvios kovos, galima sakyti, išseko pagnės kovos, tai vat šitoj linijoje jiems reikalinga padaryti išėjimą į Chasifjarą. Tai atrodo taip, puolimo plasdarmas ir taškas, į kurį turi išeiti. Didžiausias kovos vyksta, tai yra Bogdanivkoje, čia jei tai gyvenvietė yra ir realiai sustota. Jokio prasiveržimo, jokio perspektyvinio pajudėjimo į priekį kol kas nebuvo ir sakyčiau, gal sunkiai bus, nes rašistų pajėgos tikrai yra išsekusios, dabar turės vėl galbūt atitraukti, vykdyti rotaciją ir tokiu būdu atnaujinti puolimo operacijas. Vėlgi, viskas priklausys nuo orų. Pasižiūrėsim, kuo visą tai baigsis, bet šiam momentui šičia puolimo operacijos yra tikrai įstrigusios ir neskaičiau, kad aprimusios, bet labiau įstrigusios. Toliau mes kalbam Klišivka, Andrijivka, Kurdiumovka, tai pagrindinės kovos vyksta ties Klišivka ir Andrijivka. Rašistai bando uždaryti šitą kylį arba plasdarmiuką, sakim, jeigu žiūrint taip, kad nuo Andrijivkos tikslas būtų uždaryti šiam momentui į Klišivką. Bet kol kas čia niekas nesiseka, šitoj vat aukštumoj rašistai yra įstrigę ir proveržio jokio nėra. Aišku, mūšiai vyksta intensyvus. Jeigu judant Zaporižės kryptimi, dar mes turime, atsiprašau, Avdijivką. Avdijivko šioje savaitėje buvo šiokios tokios pergalės, tai yra ukrainiečių pergalės, Stepovoje buvo atkovotos pozicijos kai kurios, rašistai prasiveržė, aišku, šiek tiek keltą pozicijų link Očeretnėje šitoje kryptyje ir didžiausios kovos vyksta lygiai taip pat Severnėje. Tai aišku, dėl ko? Dėl to, kad reikia išeiti ant Orlyvkos. Nori, nenori, jų yra užduotis Orlyvka. Ir tikslas būtų, aišku, geriausias uždaryti va šitą va visą praėjimą. Tai yra 13 km praėjimą, o einant iš tikro reiktų jiems, vat, kas beliko, tai beliktų uždaryti nuo Stepovojos, matom, 9 km ir išeiti link Severnė. Atsiprašau, va tai va. Tai yra 10 km va šitą pleištą uždarius, tada jie tikrai turėtų Avdijivką apsuptą, bet kol kas čia didelės, kaip sakyt, atakos intensyvios, bet yra įstrigusios. Tai, ką rašo ir vakarų spauda, paėmusi iš Rusijos karinių korespondentų informaciją, verksmus, kad čia ukrainiečiai puikiai dirba su dronais, kurie stabdo jų judėjimą. Tai reiškia, dronai medžioja jau praktiškai ir karius, nes neleidžia judėti netgi tarp pozicijų. Kaip ir sakiau, šioje vietoje dėl drono aš pritariu, neneiksiu to dalyko,
kad šitam kare jie tikrai yra efektyvus, bet efektyvus yra tol, kol nebus panaudotos kitos priemonės. Tai yra karas verčia tobulėti, judėti į priekį, technologijos nesustoja, juda 3-4 kartus greičiau negu taikos metu, tai galime įsivaizduoti, kad po 3-4 metų šitie dronai FPV, kurie mes valdome pulteliais, taps jau neefektyvus. Netgi, sakyčiau, ir kiti dronai gali tapti neefektyvus, nes radarų sistema dronus mato visus. Tik tai klausimas, ką tu nori matyti. Tai čia, sakau, čia yra technologinis išsivystimas. Jeigu technologinis išsivystimas pajudės labai stipriai į priekį, ką rusai daro, nereikia, kad jie nemoka kariauti, nemoka kurti technologijų, moka ir tikrai turi geros įrangos, gerų dalykų, bet ne taip masiškai, bet jeigu pereina į karo pramonę, kai pastato viską ant karo pramonės, jie kurs geriau, blogiau, bet jie sukurs ir manau, kad Kinai prisidės prie to viso reikalo, tie patys iraniečiai, žiūrėkit, kokias technologijas, kurie aišku, tai nėra idealiausias technologijos, bet vis dėlto kūrė. Tai šitoj vietoj, sakyčiau, šitam kare viskas gerai, dronai daro savo. Ateities kare, vėlgi, sakau, dronai daro savo. Mes matome realiai tai, ką nori, kad mes matytume dalinių vadai, nes jiems reikia irgi pritraukti remėjus. Kariai, įsivaizduokit, jeigu taip turėtų pakankamą artilerijos, dronų tiek nereikėtų, reiškia, tiek daug video ir neturėtume tokių spūdingų vaizdų, kai dronas atskrenda įvairiai, užskrenda, atakuoja ir taip toliau. Tai aš šitoj vietoj sakau, čia yra daugiau marketinginis dalykas, bet jis aišku duoda naudos, nesakau, kad neduoda. Ir viskas, tai judam toliau, tai yra placdarma, frontalinė ataka iš Avdyvkos pramoninio rajono link Avdyvkos lygiai taip pat yra įstrigusi ir niekur jinai nejuda. Aišku, intensyvus mūšiai vyksta Nevelskė rajone, čia yra vienur, vieni laimėjo mūšius, kiek atsimenu, kitur. Kiti, tai yra realiai taktinės situacijos pasikeitimai tik tai. Galim pasižiūrėti ant laikroduko, jeigu mes atitrauksim, va, kaip ir sakiau, va čia va, pralošta buvo. Žiūrim nuo antros dienos. Taip, čianai, tai čia ir buvo judėjimas, apie kurį kalbėjau. Jo, tai va čia yra tik tai šiek tiek pralošta keletą pozicijų. Ukrainiečiai čia pralošė, o čia šiek tiek atsijėmė. Tai va tokia situacija yra Nevelskės kryptyje, bet čia yra tikrai mūšiai labai intensyvus. Niekas to neneigia. Ir jie judės tikrai, tikrai į priekį. Ta prasme, intensyvės, aišku, kol išseks, nes jiems būtent reikia uždaryti šitą plasdarmiuką ir pajudėti būtent nuo peski kelio link Pirvomaisko. Tai tikslas yra Pirvomaiskas ir realiai netgi išeit ant Volnovachos taip turėtų, bet čia yra ant Marinkos, bet čia yra tikrai labai sudėtinga situacija. Bet jei dabartinis pirminis tikslas, tai vat yra šita vieta. Taip, Marinkoje kryptis išlieka tos pačios, intensyvumas nemažėja, čia yra ir vėlgi tas pats, ta pati situacija, vienur laimim, kitur pralaimim, aišku, kryptis dabar judama link pobėda ir intensyviausi mūšiai Novomichailovkoje vyksta, tai galit pasižiūrėti, kaip tai atrodo, įjungsim tą laikroduką. Kai matot, jeigu mes turime penktąją dieną į tokią situaciją, tai 7 dieną ukrainiečiai atkovojo tokį nemažą rajoniuką ir 8 dieną prarado šitą kamputį porą zelionkų, tai yra žalių juostų. Ir va čia dabar vyksta intensyvios kovos. Aišku, tikslas yra išmušti iš čia ukrainiečius, kadangi iš čia jie puikiai atakuoja geležinkelio liniją, kur yra vienas iš logistinių kelių, aišku, ir kelias, šitas kelias, tai tikslas jų yra atstumti kuo toliau nuo stepnė. Bet kol kas čia
lygios pajėgos situacija apylygė. Tai negalima sakyti, kad yra kažkoks proveržis ir kažkur stipriai pajudės. Taip, jeigu mes kalbam apie Zaporižės kryptį, pagrindiniai mūšiai praeitą savaitę, kaip ir anksčiau, vyksta Verbovojas, Rabotino rajone. Kovos intensyvumas šiek tiek sumažėjo, abipusės daugiausia naudoja artileriją. Taip, ką aš ir kalbėjau. Tai mes, jeigu žiūrim čionai, tai Vugledarė irgi tas pats. Mūšiai yra apstoję čia Staro Majorsko kryptimi. Lygiai tas pats, mūšiai stygia, yra išaldyti. Pagrindinės kovos vyksta Rabotinės, Novopokrovkos ir Verbovoje kryptimi. Aišku, tikslas išstumti ukrainiečius iš šito plasdarmo. Tai vat galim pažiūrėti, kad realiai per savaitę nieko čia neįvyko. Mūšiai stygia ir vyksta artilerinis duelis. Taip, nuo penktos dienos. Žalios zonos pasikeitimas, tai yra įėjimas į pilką zoną ir taip toliau. Tai čia yra realiai taktinės situacijos pasigerimas tam tikrais atvejais. Viskas. Toliau, kalbant apie Chersono kryptį. Situacija Krinkuose iš esmės nepasikeitė. Ukrainos užduotis išlaikyti kairio kranto prietiltį arba plasdarmą išliko ta pati. Ukrainos pajėgos vis dar turi pranašumą. FPV dronų srityje jų meistrišką naudojimą pastebi Telegram kanalai iš Rusijos karinių korespondentų. Tai šitoje vietoje Krinki išlieka tikrai aktyvi puolimo Rusijos kryptis. Ir ten yra tikrai Rusijos pajėgos stipriai išsekintos. Kaip ir minėjau, 18 armija yra pagal išorinius arba siuntinius žvalgybinius duomenis atitraukinėjama tam, kad jie dekomplektuot, perruošti ir taip toliau. Tai reiškia, turi didžiulis nuostolis. Jeigu armija atitraukinėjama, tai yra labai daug. Ne brigada, ne divizija, tai yra armija. Čia yra arba neatsimenu, iš kurios pusės ta armija, ar ne tik iš tų naujųjų sukomplektuotų armijos dalinių, bet jokio skirtumo, jinai yra atitraukinėjama. Krinkuose niekas, Krinkai tai yra vašyčia, niekas nepasikeitė, tai yra pagrindinė puolimo kryptis. Čia, aišku, Rusijos puolimo kryptis ir ukrainiečiai tikrai puikiai laiko plasdarmą, ten puikiai dirba dronai. Kaip ir sakiau, kalbėjausi su dronistu, kuris tiksliai pasakė, sako, dronai šiai dienai viską gelbėja, niekam nėra paslaptis, bet esmė ne dronai gelbėja, mes labai neteisingai dedami šaudmenys ant drono, viskas priklauso tą, ką tu uždėsi. Ir čia kaip dabar kalba, kad pasigamins milijoną užtaisų, tarsi milijoną dronų, tai jau ir jiems kyla klausimas, ką mes ant jų dėsim, tikrai resursai labai senka. Netgi ir tie sandėliai, kurie buvo sovietiniai, jie yra išvalyti, tuštėja. Karas yra intensyvus ir šaudmenų kiekiai stipriai mažėja. Tai vat šitoje vietoje dar daug klausimų kyla, kas bus, jeigu bus. Čia kaip ir pas mus vyksta ginčai, kad reikalingi FPV, aš esu šalininkas, kad jie, sakėjim taip, laikausi nuomonės tokios, kad jie nereikalingi. Nesakau, kad dėl to, kad jie nereikalingi, bet nereikalingi tokio intensyvumo nebus, kaip yra Ukrainoje. Jeigu mes sudėsim pilną ugnies sistemą, atliksim visus darbus, panaudosim visas priemonės mūšio planavimui, tai dronų nėra kur naudoti. Tai yra NATO taktika, kur yra užtektinai artilerijos, aišku, mes turėsim ir aviaciją, partnerių aviaciją. Jeigu mes nepasitikim partneriais, tai tada ką mes su jais dirbam, kam pasirašom bendras sutartis ir taip toliau, taip toliau. Tai va šitoje vietoje aš laikausi nuomonės, kad tobulinti šitą sritį reikia FPV tobulinti iki to, kad vienas pilotas valdytų 20-30 dronų, tai aš tada sutinku, kad galima sugalvoti masinę spiečiaus ataką, kur galima pasiekti visai neblogą rezultatą, bet taip kaip dabar naudojam dronus, tai yra tik tai iš vargo vakarienė, kai sakau, dėl to, kad jie yra biedni, kitaip negalima pasakyti. Jie tą patys pripažįsta, nes jeigu turi galimybę panaudoti artileriją ir viskas yra paruošta, artilerija žymiai yra efektyvesnė. Pažiūrėkim, kaip artilerija daužo tankus, šarvuočius ir kaip daužo dronai.
daug dronų daužo šarvuočius, kada jie stovi. Tai yra didelis klausimas. Jeigu iš jų išbėgo žmonės, viskas tvarkoja, reiškia, tai yra veikianti technika. Bet jeigu dronas numetė kažką ir ten niekas neiškrito, nei šoko, tai reiškia, man kyla daug klausimų. Ar tikrai ten buvo sunaikintas arba sustabdytas veikiantis tankas, o galbūt jau penktas ar šeštas video skirtingų kampų nufilmuotas. Tai yra lygiai ta pati propaganda. O šiaip kol kas galima sakyti tai, kad dronai tai yra partizaninio elemento dalis. Na ir kariuomenė yra, aišku, galima sakyti čia kariuomenė, aš sakau kartais partizaniniai vienetai didelį veikia, nes kadangi daug nesusikalbėjimo, nėra bendrų operacijų, tai yra bataliono maksimum brigados lygmens operacija jungtinė, bet ir brigados lygmenyje, kada yra brigada formuota iš atskirų dalinių batalionų, tai yra, sakykime, 59 brigada dirba kaip pati brigada, 79 pilnumoj, bet yra brigados, kurios tiesiog vienas brigados vadas vadovauja 3-4 batalionam iš skirtingų brigadų. Tai yra tada iš vis tokia mišrainė, kuri praktiškai nepasiduoda valdymu, nes kiekvienas bando diriguoti savo orkestrui, rezultatą mes dabar matome. Tai, sakykime, daugiau primena partizaninį elementą nei bendrą operaciją. Tai kaip ir turėtų būti bendras jungtinis štabas, oras, žemė, vanduo, tai yra, kuris viską sprendžia, kuris padeda vykdyti bendras operacijas. Tai va šitoje vietoje mes to neturime. Antras dalykas, batalionų, brigadų vadai daugiau laiko skiria marketingui, susitikimui su remėjais, įrangos, netgi ir technikos, šaudmenų paieška, nei susikoncentravimu į mūšio lauką. Tai dėl to kalbu, kad tai yra labiau man primena partizaninių, didelį partizaninį vienetą su daug partizaninių grupių. Tiek to, čia yra mano nuomonė, už ją tikiuosi nieks nesušaudys, bet tokia situacija šiandien yra būtent fronto linijoje, jeigu mes apie ją kalbam, ir čia nieko nepadarysi. Jeigu mes tęsime savaitės apžvalgą toliau, tai yra raketų smūgis Ukrainai sausio 2 dieną Rusijos karinės oro pajėgos surinkė dar vieną masinę raketų ataką, kurią mes žinome nukreiptą į Kijevą ir Charkovą. Tai buvo gruodžio 29 atakos tesinys, buvo panaudota apie 110 raketų, įskaitant 10 raketų Kinžal. Pastarųjų masinių atakų ypatybė ta, kad jos nukreiptos į pramonės, objektus, transporto, komunikaciją, kitaip tariant, Putinas nutolo nuo praėjusių metų raketų smūgių formos ir siekia sunaikinti viską, kas gali būti kaip nors susijęs su Ukrainos pajėgomis. Nuo gruodžio 29 dienos per raketų smūgius Ukrainoje žuvo daugiau kaip 90 Ukrainos civilių gyventojų. Tai yra vėlgi stengiamasi išsekinti civilius gyventojus, tai yra morališkai palaužti, tai ką darė Trečiasis Reichas ir realiai nieko. Labai man primena tą Trečiojo Reicho taktiką, kad sekinam vietinius, tarpsne kariuomenės ir užimėm teritorijas. Taip, taktika labai naudojama panaši, buvo panašiai naudojama prieš Britaniją, kai vykdavo masinės oro atakos. Sausio 3 dieną Ukrainos pajėgos Šeliabinsko aerodrome sunaikino naikintuvą Su-34, sausio 4 dieną Ukrainos pajėgos smogė Rusijos kariniams objektams Belgorode, Lipecke, Sevastopolyje ir Novorosijske. Tokių smūgių geografija nuolat plečiasi. Tai rodo, kad Ukrainos pajėgumai didėja, kartu didėja ir statymai. Tai, kaip ir matom, tikrai yra daromi dideli nuostoliai ir šitoj vietoj tikrai Ukrainos pajėgos puikiai dirba, išnaudoja dronus, kurie skrenda netgi į gilumą link Maskvos. Tas pas buvo vakar panaudotas oro ataka Saratovo aerouoste. Tai yra gilumoje, netoli Maskvos aerouostas, Maskvos kryptyje, kaip sako rašistai, buvo sunaikinti dronai, bet krentantis dronai turbūt padarė taip pat neblogai žalos. Tai žiūrėsim, kokias nuostolius patyrė rusai, tai čia irgi yra pliusas. Labai didelis, aišku, niekur jie negali dingti iš tenai, jie norėtų. Iš Engelso dabar bazės buvo perkelti lėktuvai į užpolerę, iki ten dronai nedeskrenda, bet kita bėda, kai reikia juos užtaisyti,
Reikia atskristi vis tiek į Engelso aerouostą, tenai vyksta raketų pakabinimai ir tada dronai išskrenda, lėktuvai išskrenda toliau vykdyti užduočių. Bet įrangos perkelt taip nėra paprasta. Operatorius tu gali perkest, mechanikus, ten sakykime, inžinierius, bet įrangos taip greitai neperkelsi. Tai va čia yra didžiausias dabar turbūt minusas Rusijos kariuomeniai ir silpniausia vieta, kur strateginiai bombonešiai, lėktuvai naikinami užtaisimo metu. Tai šita situacija yra kol kas Ukrainos, sakyčiau, kontroliuojama. Taip pat yra pasirodę, kai matėm, Serbijos kariškiai, kurie pradėjo verkšti Rusijos, nežinau kaip, teroristinės organizacijos vado Putino patarėjas tapo serbas ir jis skundžiasi, kad serbai buvo paskelbti kaip, kaip jie ten išsireiškė, kad privertė juos, tipo, negavo ginklų, viso kito, kilo skandalas. Reiškia, juos norėjo panaudoti kaip mėsą. Tai va čia yra svarbiausia, kad netgi samdiniai jau pradeda verti. Tai yra labai, labai gerai. Tai rodo Rusijos kariuomenės, sakyčiau, nesugebėjimą aprūpinti net samdinių, ir į kuriuos žiūri kaip į mėsą. Netgi Rusijos propagandai jau neskelbė patriotinių šūkių, jau šiek tiek yra aprimę ir tai rodo vėlgi, kad supranta, kad Rusija kol kas nėra tokia stipri, kokia norėtų būti. Aišku, stengiasi palaikyti moralę, bet matom, kad tai yra tik tai jau yra pridusintas visas reikalas ir jau patys pradeda nelabai labai tikėti Rusijos tą galę. Aišku, niekas nesako, kad jie netiki, nes ten yra užpumpuoti tiek ir tiek tos informacijos, kad sunku būtų pasakyti, kad jie per naktį paims ir pasikeis, bet jau matom propagandą ir tai jau po biškį dūsta, galima taip išsireikšti. Kalbant santrauką, padaryti tokią bendrą santrauką, Rusija atnaujina raketų smūgius į Ukrainą, tačiau kitaip nei praėjusią žiemą, dabar jie nukreipti į Ukrainos pramonės objektus ir transporto sistemą. Artimiausiomis dienomis Ukraina pasieksiantis šaltas oras bus sudėtingas artimiausio laiko tarp jo. Akivaizdu, kad Rusai vykdys ypač įnirtingus apšaudimus. Tuo pat metu Rusijos propaganda padeda savo įtakos agentų vakaruose, bando kelti paniką, kalbėdama apie neva artėjantį puolimą. Avdijivkos pavyzdys rodo, kad jei toks bandymas iš tiesų vyks, jam bus pasirašta. Tai reiškia, kad Rusai tikisi dar vieno mėsos puolimo ir didelių nuostolio. Apie ką aš ir kalbėjau, aišku, šalčiai ateinantis ir jie buvo šalčiai daro savo, kai matom ties svato yra pasiduodančių karių, su šalia kariai, jais nepasirūpinta, čia yra labai gerai, šaltis yra Ukrainos sąjungininkas. Jeigu kalbant apie bendrą situaciją fronte, tai yra mums labai gera žinia, Rusija šitoje kryptyje, apskritai Ukrainos kryptyje yra su nukreipusi apie 490 tūkstančių karių. Tai yra praktiškai sutelkta visa kariuomenė, pajėgi kariuomenė. Reikia žiūrėti tai, kad jinai yra sukomplektuota bendroji apie 92-95%. Tai yra, komplektacija yra gera, kai būdavo 80 ir šiek tiek daugiau negu 80. O dabar jau 92-95 komplektacija dalinių pasiekusi. Tai yra praktiškai daliniai paruošti mūšiams. Aišku, tas paruošimas yra tik komplektacijos atžvilgių. Parengimo atžvilgių yra sunku spręsti. Tai vat, kol kas, galima sakyti, nereikia tikėtis kažkur antro, trečio, ketvirto fronto atidarimo kitose kryptise, tai turim laiko pasiruošti tam reikalui, bet jeigu žiūrint iš tos situacijos, kad Ukraina kris, tada jau galima tikėtis kažkur dar vieno fronto. Aišku, nieks nesako, kad Rusai nejudina tarptautinių lygių tam tikrų savo žaidimų, tai yra Taivanis, toliau Husitai, tas pats Hamas, Libanas, kur galima išjudinti tam tikras organizacijas ir įgauti, išjudinti tą nusistovėjęsią tvarką, sakim, bent jau dalinę tvarką, kuri nekėlė didelės problemos bendram geopolitiniam žemėlapyje. Aišku, Husitai dabar jie ten bando kelt, bet ten jungiasi sąjungininkai,
jo permesnė laivus siunčiai tenai, tai vėlgi manau, kad bus sustabdyti britai, jeigu neklysto tą kavą, husitų kažkokią stovyklą. Tai šiandien tiek. Aišku, pirmiausiai vėlgi nepamirškite, jeigu patinka tai, ką darau, spaust like, prenumeruot kanalą, taip pat prisidėti per Contribee. Per Contribee, sakau, yra variantas mėnesinis, galite paremti projektą, tai tikrai reikalingi pinigai, matot, judu. Projektas tai yra neįsilaiko savęs, jūs tik taip palengvinat mano judėjimą. Taip pat galite prisidėti prie automobilio, kai ir sakiau, automobilio ir dalinio išlaikymo vieno dronistų, tai šiai dienai mes turim surinkę beveik 3000 eurų. Taip, kalėdinis laikotarpis davė, papildomus 1000 eurų surinkau, tai yra labai gerai, tai yra jau 3000, trūksta dar 3000 ir galima bus nupirkti 4x4 miesto visureigiuką. Tai yra labai gerai. Situacija tokia, norit, prisidedat, nenorit, žiūrit, rašot, komentuojat, tai irgi yra labai gerai. O šiaip toliau aš sausio pabaigoje išvykstu, vėl mėnesių laiko dabar vyksiu, būtent į Ukrainą. Bandysim vis dėlto dar lietuviškus dronus paleist, kaip tikiuosi, kad pavyks juos paleist. Viltis yra ant inžinierių dabar, jie konstruoja, daro, tobulina, pažiūrėsim. Ir jeigu tai darys, kas reikalinga, manau, kad turėsim ir lietuviškus dronus Ukrainos padangę. Šiai dienai mes turim tik tai FPV dronus, kuriuos konstruoja Lietuvai, bet aš turim kalbu apie žvalgybinius dronus. Bet kol kas, sakau, tai lieka tik tai laukimo stadijoje ir aš manau, kad mes juos vis dėlto, sakau, viltis yra, kad juos pamatysim. Viskas, dėkui ir iki sekančio.